Nedaugelis žino, kad rytų Aukštaitijoje, viršutinio aukšto Šventosios Svitoje yra išgaunamas itin aukštos kokybės kvarcinis smėlis. Kvarcinis smėlis yra pagrindinė žaliava gaminant įvairių rūšių stiklą, stiklo pluoštą, taip pat jis plačiai naudojamas statybų bei chemijos pramonėse. Nuo 1968 metų veikianti akcinė bendrovė Anykščių kvarcas yra vienintelė kvarcinio smėlio perdirbimo įmonė Lietuvoje. Pirmą kartą kvarcinis smėlis Anykščiuose atrastas ir pradėtas kasti dar tarpukariu. Maždaug šitoje vietoje prieš karą buvo plaunamas Anykščių, tas baltasis auksas, kvarcinis smėlis. 1933 metais pas Petrą Luščiauską atėjo toks žydas. Sako, va, parodyk, iš kur tu mums veži smėlį tą. Jisai parodė, sako, žinai, Petrai, jeigu pasitvirtins, kaip aš manau, sako, mes būsim bagoti. Ir ką jie padarė? Jie to smėlio, kaip sakant, patys kokybės nustatyti negalėjo, jie pasikvietė ekspertą iš Aleksoto, iš Kauno. Ir atvažiavo ekspertas, ištyrė tą baltą smėlį ir pasakė, smėlį savo kokybę nei kiek nenusileidžia tam smėlį, kurį iki šiol veždom iš Vokietijos. Ir tada jie sėdo derėtis. Kiek iškasti, už kiek. Sutartį pasirašė 2,5 metų, kad mokės už vagoną balto smėlio po 100 litų. Tas smėlio kasimas ir transportavimas buvo aniem laikam tikrai sudėtingas. Smėlis būdavo kraunamas į maišus ir vežimais gabenamas į siaurojo geležinkelio stotį. Tuomet siaurukus smėlį veždavo į Radviliškį, kuris būdavo perkraunamas ir vežamas į Kauno Aleksoto stiklo fabriką. Naujausias karjeras pradėtas eksploatuoti 1994 metais. Jo gylis yra maždaug 17 metrų, plotas 49 hektarai. Norint pasiekti kvarcinį smėlį, reikia nukasti 10–12 metrų viršutinio grunto sluoksnį. Vieno hektaro atidengto kvarcinio smėlio ploto užtenka pusei metų gamyklos darbo. Šiame karjere kasamo kvarcinio smėlio aukštis siekia 5–6 metrus. Karjeras yra eksploatuojamas visus metus. Žiemą tenka žemę purenti, norint išvengti įšalo. O vasarą karjeras yra drėkinamas, mažinant neigiamą dulkių įtaką technikai ir karjero darbuotojams. Karjere dirba 3 elektriniai ekskavatoriai, kurių kiekvienas vienu ypu iškasa 1/3 kubinio metro. Keturi vilkikai veža iškastą smėlį į gamyklą, kur smėlis yra sveriamas ir tiekiamas perdirbimui. Anksčiau gamykla eksploatavo dar 2 karjerus. Vienu iš jų teritorijoje šiuo metu yra įsikūręs Anykščių kartodromas. Ten buvusio kvarcinio smėlio sluoksnis siekia net 15 metrų. Pabaigus eksploatuoti karjerą, jis yra rekultivuojamas bei sutvarkomas, kad atitiktų karjerams keliamus reikalavimus.
1969 metais pastačius gamyklą pradėta perdirbti smėlį Anykščiuose. Tuomet naudota sulfatinio muilo technologija, kuomet su muilo putomis iš kvarcinio smėlio išplaunamos atliekos. Vanduo smėlio plovimui buvo tiekiamas iš Šventosios atvesta trasa. Per valandą cechas sunaudodavo apie 120 kubinių metrų vandens. Iš šamotinių plytų krosnių kaitintas oro srautas džiovindavo kvarcinį smėlį. Krosnis buvo kūrenamos mazutu arba motoriniu kuru. Kvarcinis smėlis kartu su įkaitintu oru būdavo pakeliamas per didelio diametro vamzdžius į 40 metrų aukštį galingomis orapūtėmis. Bekildamas smėlis įkaitintame ore išdžiūdavo ir patekdavo į smėlio bokštus. Toks smėlio džiovinimo procesas pareikalaudavo daug energetinių sąnaudų. Tuo metu gamyklos išgaunamas smėlis siauruoju geležinkeliu veždavosi Panevėžio Stiklas ir Ekranas. 2008 metais pasinaudojus ES fondų parama, įmonė buvo modernizuota. Pastačius naują gamyklos cechą buvo atsisakyta ankstesnio smėlio plovimo metodo, naudojant sulfatinį muilą. Moderniomis technologijomis Anykščių kvarco išgaunama aukštos kokybės produkcija yra eksportuojama į Latviją, Estiją, Rusiją ir kitas šalis. Vokietijoje suprojektuotame naujajame ceche senosios krosnis buvo pakeistos naujomis, ekonomiškesnėmis. Naujai įdiegtos technologijos padeda kontroliuoti smėlio padavimą, smėlio ir vandens santykį, efektyviai ir ekonomiškai smėlį išvalo ir jį išdžiovina. Taip pat dabartinėme apdirbimo procese smėliui judant spiralėmis žemyn, išcentrinė jėga padeda atskirti sunkiąsias daleles. Dalis sodrinto smėlio yra parduodama įvairioms įmonėms. Kita dalis vežama į malūną, kur gaminamas maltas smėlis. Didžioji jo dalis yra eksportuojama į Latviją ir naudojama stiklo pluošto gamyboje. Pati smulkiausia kvarcinio smėlio frakcija primena miltus. Kvarcinio smėlio miltų kokybė tikrinama ir stebima pasitelkus mikroskopus. Kvarcinio smėlio malūno vidinės sienos išklotos keramikos plytelėmis, kurios per 8-9 mėnesius sudyla ir yra keičiamos naujomis. Į malūno būgną automatiškai yra paduodamas smėlis bei keramikiniai malimo kūnai, kurie padeda sumalti smėlį iki smulkiausių frakcijų. Sumaltas kvarcinis smėlis čia pat pakuojamas. Įmonėje dirba 50 darbuotojų, kurių didžioji dalis ilgamečiai savo srities specialistai.
Anykščių kvarcas taip pat buvo įvertintas Pramonininkų konfederacijos bei Anykščių verslo žiburių apdovanojimuose kaip sėkmingai dirbanti įmonė. Baltojo Rytų Aukštaitijos aukso gavyba, prasidėjusi prieš daugiau nei 70 metų, yra svarbi ne tik regiono ekonomikos, bet ir istorijos dalis. Žemėje glūdintys smėlio klodai – tai atversta mūsų krašto gelmių knyga, sauganti milijonus metų gamtos paslapčių.